gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. O tai yra dar vienas pasaulio stebuklas. Ir sveiki atvykę į naują mūsų epizodą. Taip, mes esame Amerikoje. Yra mūsų trečias vlogas iš trijų. Šią vlogą planas Grand Canyonas, Las Vegas naktinis šiek tiek gyvenimas, Los Angeles ir skrydis namo. Oho, kaip šalta. Vienas laipsnis. Mes dabar esam kažkokiam čia miestelį, užsipyliau kūrą, šiaip kešų mokant 380 kainą galonas, tai visai neblogai. Dabar šitą padangą rašo, kad slėga trūksta 0,2. Reikia mokėt už orą. Sveikat. So hot. Čia kažkas naujo. Bėgo aš nuo sniego, čia realiai visas miškas pilnas sniego miške. Čia yra Wild Parkas, nu tipo zoologijos sodas, bet drive-thru, tipo su mašina, kur pravažiuoji. Irgi Lietuvoje pas mūsų Anykščiuose toks vienas yra. Liko 30 mylių, bet kanjono, nu ar ten kažkokio, tipo net nesimato, tiek tiesiog lygumas yra ten, pavyzdžiui, vienas kalnas tik tai. Nesikeikiant, dėl prastų oro sąlygų, dėl to, kad sninga, mano skrydį per kanjoną turėjo atšaukti. Nepamatysim kanjono iš aukštai. Oro sąlygos tai tikrai mat. Su lėktuvu čia tikrai nieko nepadarysim. Pažiūrėkit, kiek sniego visur, tiesiog, wow. Tarsi, dėl sniego tai viskas fun, dėl to, kad tiesiog kažkas kitokia, žinai. Tik tai iškai minusas, kad aš net sustrikęs. Dabrytė taip net važiuoja, taip. Oho. Nu gerai, su vasariniam padangam linksma, negaliu sakydams ant tiek sniego važiuot. Kamštis. Nusidriekęs labai geras. Jei įdomu kainas, tai šio sezono yra 35 baksai. Bet kaip matėte, čia yra tiek prisuktas kainas, tai reiškia, kad per sezoną būna dar didesnės. Aš išlipau stumiau, jaunimas išlipo stumė. Tiesiog niekaip negalėjau, aš žiūrėjau, taip nemokas šis ant ledo važiuot, to žmenu. Wow. Kaip ir gal ir prasijūdins. Bet reikia man tiesiog apsirengti dvigubas kelnes, dvigubą mėgstinį, lemenę ir... Būsiu pasiruošęs tik tai iš dėl batų lievai, bet sudėsiu gal dvigubas ir kojines. Įrengiau, tik tai iš kad batai vasariniai. Bet niek. Keliaujam, žiūrėsim, kas ten gero, ar matosi kažkas ar ne. Tikėkime, matėsi. Jūs pasiruošit, matosi. Bet turiu apeiti, pažiūrėti, nufilmuoti viską, kad parodyti, bet tik tai reikia. Taip šalo gerai. Aš žinau, kad minus 6 nedaug, bet iš plus 27, iš minus 6 su tokiu vėju, tai ne kažką. Rankas labai šalo, raudonas, net tiesiog dėjau, jo kūną tiesiog dėga jos net. Bet privalau tai padaryti, tiek filmuoti ir kalbėti, jos lūdė dar išlindo, taip tobulą. Gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. O tai yra dar vienas pasaulio stebuklas. Čia geras daiktas. 1 million years. Tai taip aš šitą va peržengi ir gaunasi, kad... Nu va, situacija gerėja, iš tikrųjų, ir manau, kad miesto čia lėktuvų irgi skryščiai, nežinau, kodėl atšaukė, nes 10, tai jau kaip viskas gerai buvo. Bet svarbiausia yra tai, kad nepasisekė, galvojom, kad viskas, bet pasisekė iš to, kad iš tikrųjų viskas matys, nors sakė, tenai rodė fotkį, taip, kad šis nieko nesmato, šis tiesiog viskas išneukė, niekur negali pamatyti tai. O mes galim, tai tas yra labai gerai.
Katare, pamatėm dar vieną pasaulio kaip ir stebuklą, nežinau kaip čia vadinasi šitas dalykas. Galingai, galingai atrodo šitas dalykas. Nu ką, atvažiavome į zoologijos sodą. Va tenai vienas gulis susisokęs. Čia žiūrėk susisokęs vienas gulis. Čia vargi vienas. Maisi. Klip, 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 kepazduok. Užlipo berniukas. O, kažkas dabar. Tai, užkliūdė biškį. Va čia įdomu, čia įdomu. Pažiūrėk. Lipa. Lyko 100 mylių. Kur esi tu? Baginėjas lyka tik 8 mylių. Kur paketai sustojo užsipilti. Pilamės dabar. Reikės dar gal kažką pasiimti atsigerti. Eiti tualetą ir tęsti savo kelionį. Pasidariau kavos. Ir pažiūrėkit čia kaip įdomiai, čia pats tiesiog šitą pasidaryt gali hotdogą ir viskas tipo taip paprastai. Luka. Welcome back to Nevada. Opa, road closed. Ai, važiuoju, koks skirtumas per žvirkelį. Kaip sakant, reikia pravažiuoti, pasižiūrėti, bet čia pas juos tie žvirkeliai tai tokie offroadiniai, kad ojojoj. Bet čia jau kaip kalnai turi akis, bet filme kokiam bus toj. Kur čia mes esam? Va. Radau kitą kelią, turėčiau privažiuoti. Nice. Patikravo yra. Pamatysim gal tikris kariškis pagaliau. Nu ką, ar jūs pasiruošę? Nu va. Patinka man tą filmą magiją, bet teleportavome čia. Tiltas tai spūdinga atrodo, čia irgi dydis tai belia koks. Wow, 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 wow. Čia yra jų hidroelektrinė. Tai prieisim iš tos pusės parodysi, kaip tenai atrodo viskas. Nu va, ir čia yra kita pusė. Wow. Mėlis. Koks vėjas. Nu va, užėjom dabar į hotelį įsičekininti ir tada pailsėti, padirbti biškį, pamėgoti ir vėl į kelionę į Los Angeles. Įsičekininom, nem čia visų šities. Švietas. Wow, wow, weiba. Very nice. Kinginė castle, kinginė castle. Nu ką, gerai, nežinau, vis tiek noriu dabar biškai atsikvėpti ir tada matysim. Nu ką, gerai, visą, judam tolyn, žiūrėsim, kur atsidursim. Jo, nu lažau gerai, dar jos kelti trečią nakties, atsikėliau gal 4:30 tik tai, tai tokį biškį, bet nieko. Tada nuo 4:30 iki 8 ryto dabar padirbau. Žiūrėkit, pasilinė pradėjo kilti. Ar tada filmavimą visą kitą ir su modeliai bendravote ir taip toliau, ar taip nejauko biškį bus, bet ką padarysi. Tai žodžiu, planas toksai. Pasiimti dabar su daiktus, susitvarkyti viską ir keliauti į Los Angeles. Tas susirasti vietą, kur dar padirbti ir tada vakare jau varyti, pradėti filmavimus ir visą kitą. Tai šiaip šitą audimas kuprinė nu amazing, tipo šią naują nusipirkau būtent šitą kelionį prieš 5 dienas, bet va, vidiniai skyrius tai tiesiog visas baigia išplišti jau. 5 valandas iki namų, 8:30, tai čia dar situasim tiek pavalgyti, dar kokių 3 minučių, tai kokias apie 2 tik tai būsim. Į kelioną vėl, tai sustinkam, kaip pustričiausim ir valgysim blinis. Vėl tokį patį imčytą, ar jų tą klasikinį va tokį vastai paprastai stengiantys. Nes matau, kad jie daugumą ima tiesiog tas klasikinis. Nu va, grįžom į Los Angeles, pagaliau. Tai reiškia lyka valandą, tai. Yes. No, thanks. Have a nice day. Ryčiau. Ai, nu tai va, man iki Venice, o ten, kur būsiu apsistojęs, tai valandą dar kelią laukia. Bet dabar einam į Walmartą. Ir pažiūrėsim čia. Feistibo šokolado ir prime gėrimą pažiūrėsim, yra nėra. Va, čia tai Walmartas. Ką radau, tai tik šituos. Ragavim šiandien šitą, vakare galbūt dar kitą ir tada rytoj kitą. Arba po vieną per dieną pažiūrėsim.
turite tokį energy poskonį labai labai menka, kaip ten jūs turit būdų ir taip toliau būna, bet toks labai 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 mažiukas. Šitas yra geras. Ok. Taste test. Kaip jau pasakyti, Lietuvoje tikrai turim skanesnių. Gal kiti skoniai tikrai geresni. Šitas tai, I don't, paprašau šokoladus. Ką, ilga kelionė buvo, pusė 4 dabar, tai reiktų šiaip nueiti įsičikininti vėl. Ir jo, kaip ir sakiau, norėčiau nueiti, na, čia susipsikirti, pažiūrėsiu, ar čia dar, ar dirba šiandien kažkurie, ar yra, ar nėra. Man čia biškį toks kamariukas, biškį mažiau žmonių, biškį mažiau betvarkės bus. Nematyti, kad kažkurį užimtą būtų, tai įmam viršutinę vis laiką. Turim net savo privatą dušą ar tūliką. Kai gerumą. Apkirpo, marzas nekirpo kažkodėl, biškį liudnai, bet ne. Už tokį nukirpimą. Šiam baksim. Biškį vėjuota, visi sustriukiam. Po biškį jau gal ir gailiuosi, kad tai darysim, bet davai. Žiūrėk, koks jas laiko, tiesiog tiek nykščia. Dušės, susitvarkęs, padirbau. Dabar važiuojam, pasirodo. Ta lokacija, kur išjūtinsim ir kur viską darysim, yra už valandos ir 30 minučių kelio nuo čia. 7 km, miestas toks didelis, kad aš negaliu. Ir nežinau, ar tenai reisam apartmente mėgoti ar ne. Nes pusantos valandos važiuoti, ten pusėgi valandą pašiūtinti ir tada vėl važiuoti, tada rytoj ten 8 vėl būti, tai biškai bus crazy, ypač dėl to, kad darbo dienos ir bus kamšti, tada šis kokias 2 valandas prieš reikės važiuoti. Sudėjom daiktus viską ir atvarėm parduotuvę biškai propsų nusipirkti ir žiūrėkit, radau festivals, wow. Pirmą šmatą, ką galvoju daryti, tai čia pasidėsiu stovą kamerą. Čia žmogus tiesiog taip sėdės šitą taifą ir rašysim kelius aukus čia. Tuomis aš manau bus visai nieko čia įrašyti, tipo toks backgroundas visai tvarkingas. Matom, tai dabar laukiu modelį turėtų šokių 10 atvarys. Kaip pavargam, dabar yra po 3, važiuoju namo visą valandą dar iki namų. Prasidariau praimą, nes šiandien žiūrėjau, dar daug darbo laukia, tai ką paskutinį paragavim. Kovalai, 6 ryta. Ir čia yra laikraštis pusės padėtas kažkoks. Na ką, penktadienio rytas, dabar yra beveik 9, turėjau nuo 6 ryto iki 8 kolus, pavalgiu pusryčius ir jo, ir dabar sakau, reikia paskutinį kartą prasėjti, tada nuėsit rinkti daiktus, susipakuoti, reikia atiduoti mašiną, nes 10 reikia atiduoti, tada kažkur dosigauti iki oro uosto. Plan, tikrai galvoju, kad norėčiau grįžti, nežinau, gyventi tai nežinau, bet grįžti ir ilgiau čia pabūti tikrai būtų verta. Labai patiko man iš tikrųjų čia patirnėti, pavažinėti, taip, tie kamščiai tikrai nebuvo tas dalykas, kurio aš labiausiai pasirinkčiau. Bet vis tiek, kažkaip smagu, kažkas kitokio pabėgti nuo kasdienybės ir pabūti, nu, Los Andželė. Buvo kažkas tikrai neplanuota, netikėta, bet labai naudinga. Sponsorių, kai matot, šitam nebuvo, perų, tai bent jau turėjom vieną. Čia tai dabar šitą dar neturim, nebent aišku, dabar kai kalbų dar neturim, bet jei į epizodus įdėjau, tai tada reiškia, man pasisekė susisiekti ir gauti sponsorių kažkokį. Tai mano patirčia buvo kitokia, čia nešokas tai buvo su gidus ir su kažkuo, tai tiesiog, sakau, last minute trip, nieko neplanuojant, tiesiog vietoje nespot darant, žiūrint per mepsus, kur ką varyti, tai galite nežinau, pasiemti inspiracijų, pasiemti idėjų, kad tiesiog, jei išeina gyvenime, tiesiog paėmė ir darai. Svajonė išpildyta, klasė parodyta laimėta. Taip, po visus taškus bėg pilniau. Gerai, dabar inšokų eit nusibrauksiu. Varau dabar iki mašinos ir varau, nes biškį vėluoju, už 10 minučių reikia mašiną priduoti. Pakelionė 30 minučių, dar reikia kūrą pripildyti, žiūrėsim,
ką sakys, ar ne čeržis daugiau ar ne. Apsaugą praėjau, problemų nebuvo. Dabar mes turim dar laiko visai neblogai. Dabar yra pusė 12 ir mano skrydis yra Amsterdamas 11.55, tai čia dar porą valandų. Biškį lauktuvį paėmiau, spraitas ir picutė. Let's go, paragausim bent jau čia pizzos. Nesimtė dar kokią negamą, kad esu išvalgiau, tai bent jau dar su išpragau, bet tą pizzą neragavau. Ir dabar stovėm savo zonai ir taip pat sakė, nereikės nei jokių pasų, nei jokių šitų boarding pass'ų. Tiesiog sakė, viską darys pagal veidą, tipo skeneris, tiesiog viską nesu veidą rais. Tai visai įdomi. Ir nusileidom, perėm per visą uostą ir mes jau vėl lėktuve. Dabar su Airbaltica jau skrendam atgal į Vilnių. Jau Lietuvoje. Taip, nėra šalta, bent jau tas yra gerai. Tikrai šita temperatūra tokia kaip Kalifornijoje ryte. Tikrai buvo šaltesnių rytų ir dienų, kai buvo Amerikai dar, tai tas yra gerai. Kaip ir tiek, tokia buvo toji kelionė. Pabrėdė epizodas, kad pradėti savo šnelį, kad pradėti savo namus, kad pradėti savo seną bachą, kurį matėte 1000 kartų ir visa kita. Tai susitiksime epizode, kur viskas bus tik tai apie tai. Nu ir tiek, nežinau. Vse. Ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi jums patiko ir susitiksime kitose epizodose. Gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. I would be with you every second of my